Salon Polityczny. Renata Wittmann, dzień dobry. Naszym gościem jest dzisiaj Laura Zbilieniec, politolog Uniwersytetu Witolda Wielkiego w Kownie. Dzień dobry, Labas Rytas Jums. Labas Rytas. Yra planu sujungti, Witolda Didžiojo Universiteta ir Edukologijos Universiteta. Taip, yra tokie planai, jau ketinimai pasirašyti. Ir abi dvi pusės, aš kaip suprantu, linkusios tokiam veiksmui. Natūralu, yra daug problemų, yra administracinių, taip sakant, susiderinimų, yra studentų pasirinkimo, yra dėstytojų korpuso, vien, kažkoks tai taip, organizavimas, galų gale programų su harmonizavimas. Tai yra daug problemų, kurios visada yra. Bet vis tiek susijungti reikia. Bet manyčiau, kad tas susijungimas yra neišvengiamas. Kodėl? Na, priežastis, ko gero, labai paprasta. Iš tikrųjų, studentai labai dinamiški. Iš vienos pusės mes turim suprasti, kad jie jau nėra tokie studentai, kaip buvome mes. Jie gali šiandien būti Vilniuje, rytoj Klaipėdoje, poryt, kur nors tenai Paryžiuje ir taip toliau. Tai yra, iš tikrųjų, studentai renkasi pagal dalyką, pagal dėstytoją, pagal savo na, asmeniškai suformuotą programų, sakykime, studijavimo programą. Ir jiems tai yra, na, ko gero, galbūt taip ir turėtų būti. Ir dėl tos priežasties Vytauto Didžiojo universiteto vadovybė būtent ir imasi tos klasterinės sistemos, kada iš tikrųjų ir studentas, ir dėstytojas galėtų na, lankščiau pažvelgti ir dirbti toje sistemoje. Tai yra tolima ateitis ar artima maždaug kiek laikų žims? Pats susijungimas, šito aš negaliu pasakyti, čia visko gyvenime, visko būna. Galų gale gali būti, sakykime, politiko arba Seimo sprendimas, kad negalima jungtis. Gali ir tokiu atveju būti, aš nesakau, kad taip ir bus. Greičiausiai ne. Na, bet tai priklauso tikrai ir nuo žmonių, ir nuo finansų, ir nuo daugelio dalykų. Supraskite, jungimas jis visada reiškia, kad kažkas tai praranda darbą, kažkas tai keičia darbo vietą. Na, tai yra Nežinia, problemas, kurias... Nežinia, kas bus rektorių mane? Gal dėl rektoriaus kaip tik yra paprasčiausia. Bet vis dėlto yra, na, yra daug tokių niencėlių, dėl kurių nieks nežinau. Bet kad reikia, kad aukštosios mokyklos jungtųsi, tai aišku, nes ir Lietuva yra per daug tiek universitetų. Na, mano asmeninė nuomonė. Nemanau, kad kas nors aiškiai gali pasakyti, kiek turi būti universitetų konkrečiai šaliai arba konkrečiam žmonių skaičiui. Manau, kad iš viso skaičiuoti pagal žmonių galvas universitetų skaičių yra būtų na, kvaila tiesiog. Manyčiau, universitetai arba universitetinio išsilavinimo poreikis turi ateiti iš apačios. Tai yra, jeigu iš apačios yra universitetinio išsilavinimo poreikis, tai tas universitetinis išsilavinimas turi būti patenkintas. Klausimas, kaip suprantamas universitetinis išsilavinimas ir kartais ar jis nepainiamas su profesiniu išsilavinimu. Mm. Ir kokia kokybė yra? Ir iš čia gaunasi kokybė, nes stoja universiteto, o gauna tiesiog paprasčiausia profesinė, kažkokia profesija, specialybė siaurai struktūruota. Universitetinis, nuo žodžio universum, tai yra nuo plataus bendro žinių kiekio. Gerai, kiečiam te, manot, kad realus yra keturių partijų susijungimas, tarp jų yra ir Tvarkos ir Teisingumo partija? Taip, tai yra, tai gali būti, kodėlgi ne. Visoms keturioms partijoms reikia surasti bendrą vardiklį, vardan ko tai yra daroma. Nu, va čia yra paprasčiau negu su universitetais. Nes bendras vardiklis yra labai paprastas. Partijos jungiasi, kad laimėtų rinkimus į Seimą. Tai yra pakliūtų į valdžią. Tai reiškia, kad Tvarkai Teisingumo partija jau yra pavojus, kad nelaimės rinkimus. Jis tokiu būdu bando gelbėtis? Na, norėčiau dabar būti labai korektiškas ir pasakysiu, na, galbūt ne pavojų reikalas, o reikalas tame, kad kiekviena partija nori daugiau laimėti, negu kad gali. Rolandas Paksas pasakė, kad partijos sujungimas yra tik vienas iš kelių svarstinų bendradarbiavimo formų prieš rudens rinkimus. Na, čia ko gero atsargus pasakymas, matyti, tas susijungimas yra deklaruotas kaip noras, bet matyti dar yra daug problemų, kurias matyti netaip lengva bus išspręsti. Mhm. Todėl štai taip pat diplomatiškai yra kalbama, kad taip į tą pusę einama, bet dar neaišku. Bet kalbama ir tai, kad susijungimas į naują juridinį asmenį tvarką ir teisingumai gali pagelbėti, siekiant išvengti neplankaus teismo sprendimo. Gali būti ir taip, natūralu,
Bet aš manyčiau, čia viskas yra komplekse. Čia ir teisminės problemos, čia ir rinkiminė situacija ir tokiu būdu pagerinimo savo galimybių, čia ir kažkokio tai, taip sakant, politinio vieneto sustiprinimas bendrai, nesvarbu ar paklusisėjimą. Tai yra daug problemų, kurias sprendžiamas kompleksiškai vienu vietu. Kai kurie politologai sako, kad partijos reitinguose išnyra juodasis arkliukas, tai yra Lietuvos valstiečių žaliųjų sąjunga. Nu, tai reiškia žaliasis arkliukas. Jūs matot arkliuką, ar ne? Na, iš tikrųjų, valstiečių sąjunga visuomet buvo tarsi antram plane, bet jau paskutinius kelis metus mes matėme, kad jie nuosekliai, na, jų reitingas nuosekliai kylo. Kol nepradėjo eiti ant kulnų. Taip, kol užlipo ant kulnų ir štai staiga pamatė, vau, čia yra konkurentas. Iš tikrųjų, šita partija veikia pakankamai nuosekliai, kryptingai, aiškiai, ir svarbiausia, jų pranašumas lyginant su visomis opozicinėmis partijomis yra tas, kad jie visiškai mažai, arba jeigu kritikuoja konstruktyviai. Tai yra, nėra to taip sakant, buko kritikavimo, kad oponentai blogi, o jie blogi todėl, kad jie blogi. Mhm. Tai yra, nu, kritikuoja vardan kritikos. Ne, čia šiuo atveju jie iš tikrųjų kalba pozityvą, jie kalba apie savo problemas, apie žmonių problemas ir tai irgi daro juos simpatiškais. O tolabiau, kad rinkėjai svarstų už ką balsuoti, jei nebalsuoti už tvarkiečius ir darbiečius, taip? Taip, būtent. Kur čia pasukti? Taip, rinkėjų tai gali būti visiškai geras pasirinkimo variantas ir čia šiuo atveju iš tikrųjų, aš manau, aš nesakau, kad jie būtent tampa tvarkos ir teisingumo konkurentais. Jie tampa konkurentais visiems, nes jie atima, taip sakant, iš bendro pyrago atima savo dalį. Ir socialdemokratams? Aš manau, visom partijom tai yra pavojinga. Mm. Paskutiniai politikų reitingai rodo, kad skandalas dėl Vijūnėlio dvaro kenkia vyriausybei, taip pat premjerui, jo reitingai smuko 5%, o štai tvarkos ir teisingumo partija rinkėjai atlaidus. Matau, kad Tvarkos ir Teisingumo partijos, na, tas skandalingasis fonas buvo patrauktas į šalį. Ir savotiškai apie tai kalbėta buvo mažiau, arba galų galę pavargo apie tai kalbėti. Būtent ta pati logika, aš manau, seks ir socialdemokratų atžvilgiu. Tai yra šiandien rinkėjai, ne rinkėjai, o visuomenė reitinguodama savotiškai, taip sakant, sumažina simpatijas socialdemokratams, bet manau praeis savaitė, dvi, trys mėnuo ir viskas atsistatys, nes vis dėlto pastovus ir vienodas, sakykime, kritikos rautas, arba jis atbukina rinkėjas tiesiog negirdės to, arba paprasčiausiai ta kritika staiga pakeis kryptį ir pradės kritikuoti visai kitą politinę jėgą. Mhm. Bet prezidentė vyriausybė skundžia konstituciniam teismui? Na, prezidentė skundžia vyriausybę dėl tų sprendinių, kurios padarė vyriausybė ir matyti šitas, aš nesakyčiau konfliktas, bet šita, taip sakant, problemos sprendimo variantai matyt susikerta ant tie, kad reikia konstitucinio teismo, bent jau taip prezidentė atrodo, reikalinga konstitucinio teismo verdiklo. Tegul bus taip. O opozicija rengia interpeliaciją trečiokui? Na, aš jau esu kalbėjęs ne vieną kartą žiniasklaidoje. Opozicijos rengiamos interpeliacijos labai paprastai suskaičiuojamos. Kiek turi balsų opozicija, tiek jie ir turi šansų. Ir tada gali pasirodyti, kad čia yra laiko gaišinimas. Iš tikrųjų, tai gal techniškai žvelgiant tai laiko gaišinimas, rinkimiškai žvelgiant tai dėmesio į save atkreipimas. Jo, bet dar per vasarą vis tiek, kaip jūs sakėt, rinkėjai viską pamirš. Per vasarą, uogaudami, grybaudami rinkėjai viską užmirš. Kokių šansų turės Lenkų rinkimų akcija, kaip manau? Aš manau, jie peržengs. Manau, peržengs, nes Lenkų rinkimų akcija turi išdirbusi labai aiškę, konstruktyvę darbo su rinkėjais taktiką, jie iš tikrųjų mobilizuos tos rinkėjus. Jų bendradarbiavimas rusų politinėmis jėgomis, rusakalbių politinėmis jėgomis leidžia jiems apriepti didesnį rinkėjų skaičių. Aš manau, 5% jiems iš tikrųjų. Bet dabar, jeigu jie turės sąrašę savo ir iš kitų partijų, iš rusų alijansų, pavyzdžiui, tai barjera bus 7%, pasikeitė trupučiuką. A va, tai jeigu bus 7, čia jau sudėtingiau bus tada. O be rusų jie turės šansų? Be rusų, aš manau, jie turėtų.
Man taip atrodo, kad vis dėlto 5% jie turėtų. Jeigu jie, aišku, tam reikia dirbti, nes mobilizuoti 5% vis dėlto jie gali. Šiandien prie Amerikos ambasados vėl streikos tautinės mažumos dėl mokyklų reorganizavimo. Tai yra skusis didžiajam dėdėjai, kad juos skriaudžia. Ne, čia iš tikrųjų jie turėtų, jeigu jau šitaip, jie turėtų demonstruoti prie švietimo ministerijos, prie vyriausybės rūmų, galų galia prie Seimo. Buvo prie savivaldybės aikštėje praeitą savaitę. Savivaldybės aikštėje. Iš tikrųjų čia yra tos vietos, kuriuose turi, turi būti deklaruojamos problemos. O kodėl ne prie amerikiečių ambasados? Nes aš manau, amerikiečių ambasada iš tikrųjų nustebę žiūrės pro langus. Nelabai, manau, irgi suprasdami, kodėl būtent čia. O kai teiks rezoliuciją, gal supras, kaip perskaitys? O kai teiks rezoliuciją, laišką, tai savotiškai gaus, na sakykime, tai yra, na, jeigu norite, tai toks savotiškas skundo rašymas, tamsta mokytojo kaimynas, suolo kaimynas negerai elgiasi. Tai yra tarsi demonstravimas visuomeniai, kad yra aukštesnė politinė jėga, kuri turi įspręsti mūsų tarpusavio nesutarimus. Iš tikrųjų, tai yra savo silpnumo demonstravimas. Bet dėmesio atkreipimas į save geras. Dėmesio atkreipimas bus, nes Lietuvos žiniasklaida vis tiek apie tai ir kalbės ir parodys. Ar sureaguosi tai amerikiečiai, aš manau, kad iš tikrųjų jūsų reagavimas. Nu, aš tai dabar taip ir manau ir mastau, kas čia gali atsitikti. Na, jie pasižymės šitą faktą, bet iš tikrųjų aš nemanau, kad jie kažkaip dar rimčiau galėtų sureaguoti. Ne, esu tikras, kad nieko daugiau ir nebus. Tai jeigu jau norėtų jie prie kažkokios ambasados protestuoti, tai maždaug kokia čia ambasada būtų tinkamiausia jūsų manimo kaip politologo? Na, aš jums kaip sakiau, geriausia yra prie valdžios institucijų, prie tų, kurios sprendžia šias. Na, jeigu iš ambasadų yra geriausia demonstruoti prie tos ambasados, kuri atstovavo valstybę, be galo suinteresuota skandalu Lietuvoje ir savo galimybių deklaravimų santykių aiškinimų į Lietuvoje. Tai būtų kokia? Tai būtum, sakykime, prie Rusų ambasados, jeigu jie pradėtų demonstruoti, tai Rusų ambasada, Rusų televizijos ir Rusų politikai, aišku, be galo apsidžiaugtų, jie iš to galėtų išpūsti didžiulį burbulą. Kadangi skriaudžia tautinės mažumas ir vėl tie litovcai ir panašiai ir taip toliau. Mm. Nu, vienu žodžiu, čiagi viskas aišku. Tikėkime, kad nebus prie Rusų ambasados protesto akcija. Nu, manau, kad mūsų neišgirs. Ačiū Jums labai už pokalbį. Sėkmės Jums. Našim gostim buvo Lauras Bielinis, politologas universiteto Vitoldo Vilkiko Škofnė.